Tai iš tiesų, matyt, viena iš aktualiausių temų yra, dar kartą noriu patvirtinti, kad vyriausybė tai yra esminis prioritetas, mes tikrai pradėjome ir darome esminės būtinas švietimo srityje reformas, numatė tam didžiulį finansavimą, noriu papirminti, kad kalbant apie sekančių metų biudžetą, tai yra antra pagal didėjimą sritis, švietimas, apinant visą sektorių. Noriu tikrai dar kartą pakartoti, kad tas naujas mokytojų atlyginimo modelio įvedimas, jis buvo pradėtas 2017 metais, kartu su profesinėm sąjungom, kartu su Seimo komiteto nariais, pakankamai ilgai, daugiau negu metai laiko buvo derinamas, ieškimas sprendimų, priimtas bendras sprendimas, pasirašyta kolektyvinė sutartis. Kolektyvinė sutartyje numatyta ginčių ir nesutarimų sprendimo būdai. Jie yra daromi, yra pateikti su profesinėms sąjungoms svarstyti pasiūlymai, kaip tobulinti šitą sistemą, kuri dar veikianti mažiau negu 3 mėnesiai yra ir bus atsižvelgta į tos siūlymus, kas susiję su papildomu valandų skyrimo pasirengimo pamokoms, skirtingai nuo dalykų, taip pat dėl vadovavimo klasiai valandų skaičiaus reguliavimo, pradinio ugdymo mokytojų, kad būtų pilno etatų dirbama, na ir kiti klausimai, kurios su profesinėms sąjungom aptarta. Noriu pabrėžti, kad yra ir bus derinamasi su visom profesinėms sąjungom, su ne viena kažkuria tai atskira nebus. Noriu taip pat pabrėžti, kad vienos profesinių sąjungų pasirinkta protesto forma iš tikrųjų yra jau matom tiesiogiai įtakojantį ir kenkiantį ugdymo procesą, tai yra kenčia vaikai, kenčia tėvai. Labai gaila, kad tokia forma yra pasirinkta. Yra siūlomas dialogas ir siūloma sukonkretinti konkrečiai, ką nori keisti. Na, tikrai galiu pabrėžti, kad nepriklausomai, kas bus ir kokia bus švietimo ministras ar ministrė, nuo reformų vyriausybė nesitrauks, jos bus toliau įgyvendinamos ir tos reformos bus ir finansuojamos. Ir esminis dalykas, dar kada pabrėžiu, mes tikrai linki girdėti, derėtis visi kartu su visa bendruomenė, konstruktyviai bendrauti, bet neusimti tokią formą, kokia šiandien dėja yra. Ir matom, kad vaikas tikrai nėra, nei vaikai, nei tėvai nėra vertybė. Dar daugiau, na, jeigu į konkrečius siūlymus yra deklamuojamos eilės, eilėraščiai, kaip paklausimą, tai turbūt konstruktyvumo surasti bus sunku. Aš tikrai raginu visas ugdymo įstaigas grįžti prie ugdymo proceso, kad būtų užtikrinti vaikų interesai ir tuo pačiu toliau kelti savo reikalavimus, kalbėtis, derėtis, ieškoti sprendimo būdų, nes šitas kelias, kuris pasirinktas, jis tikrai yra žalingas pirmiausiai mūsų vaikams. Taip pat noriu paminėti, kad streiko metu tos valandos jos nebus apmokėtos valstybės. Tai, kaip girdėjome, prisėmė viena profesinė sąjunga, kuri organizuoja streikus, kad tą jie padarys, tai tikiuosi, kad taip ir bus padaryta. Labą dieną, premjerė. Tai keletas klausimų apie švietimą. Pirmiausia, tai o kaip Jūs manote, ar pati švietimo ir mokslo ministerija buvo pakankamai lanksti dėrybose su profesinė sąjunga ir viena ir kitomis? Aš manau, kad su profesinėms sąjungom labai lanksti yra dėrybose ir neveltų sudaryta nuolatinė etatinio apmokėjimo tobulinimo grupė, kuri veikianti yra pastoviai, teikė siūlymus, jau buvo susitikimas, buvo suformuotas protokolas. Ketvirtadienį, tai yra rytoj, bus dar vienas susitikimas ir tuos siūlymus, kuriuos profesinės sąjungos išsakė, man kiek pateikta medžiaga yra viskas sureaguota ir jų siūlymus yra atliepta. Jeigu tu nori iš tiesų ginti interesus, mokytojų interesus pirmiausiai, tai tu pasirenki tą civilizuotą dialogo formą. Šiuo atveju aš manau, kad ta profesinė sąjunga, kuri, kaip minėjau, nesugeba suformuoti netgi reikalavimą arba reikalavimas yra atšaukti tą minutinį, turbūt, kaip vadina, etatinį apmokėjimą, tai suprantam, kad tai nėra konstruktyvų. Dėl to švietimo ir mokslo ministerija tikrai deda pastangas, bendrauja, matau įvairiom formom, dabar tai iš viso forma yra pasirinkta keista,
Bet, kaip minėjau, demokratinė šalyje esame ir tas visos formos yra priimtinos. Premjerė, taip pat, ką tik pasakėte, kad švietimo reformas vyriausybė vykdys nepriklausomai nuo to, kas bus švietimo ministras. Tai ar tai reiškia, kad neatmentate, jog gali artimiausių metų keistis švietimo ministras? Na, ministrė yra pareikšta interpeliacija Seime ir Seimo nariai apsispręs, ar jie yra už pokyčių švietimo sistemoje, ar už tuos pokyčius, kurie turėjo būti labai seniai padaryti, ar už tuos pokyčius, kurios padarius yra išvengiamos gerokai baisesnės pasekmės, nes jeigu būtų neįvestas naujas apmokėjimas, mes kalbėtume apie 40% visų mokytojų atlyginimų mažinimą, priklausomai nuo to, kiek vaikų ir klasių komplektų mažėja. Tai Seimo nariai tiesiog išgirdę atsakymus iš ministrės, labai konkrečius atsakymus, turės įvertinti ir apsispręsti. O kaip apsispręsti, tai Seimo nario mandatas yra laisvas, aš negaliu pasakyti. Ar turite atsakymą, kaip elgsitės, jeigu FTEKas priims nepalankę išvadą ministrai? Be abejo, kiekvieną FTEKo išvadą mes vertinam, jeigu bus jinai nepalanki, tai aš jau kaip ir minėjau, bus padaryti atitinkami sprendimai. Ministrė turės trauktis, jeigu bus nepalankė? Jeigu bus pripažinta pažeistas įstatymas ir supainioti viešieji privatus interesai, padaryti grubus pažeidimai, be abejo. Jūs pats išvelgėt ministrės darbo spragų dėrybose su profsąjunga? Nu, aš konkrečiuose dėrybose nedalyvauju, bet dalyvauja tikrai ir pati ministrė, ir visas ministerijos vadovybė, ir viceministrai patarėjai. Ir aš matau rezultatą, kad yra derimasi su profesinėm sąjungom, kurios nori derėtis, ir priimami sprendimai bei siūlymai, girdimi, nesakoma, kad viskas yra tobula. Tai yra pripažįstama, kad taikymo spragų yra ir tai niekas neneigia, nes pakankamai sparčiai reikėjo įgyvendinti šitą įstatymą. Tik aš taip pat noriu visuomenėje priimti, kad įstatymas vyriausybės atiduotas į Seimą, Seimo komitete, na, pragulėjo pakankamai ilgai. Dėl vairiausių procedūrinių dalykų ir bandymų specialiai žlugdyti jo priėmimą, ištraukiant ir korteles. Ir tą noriu priminti, kai buvo priimta, praktiškai turint 71 Seimo narį. Tai buvo daroma viskas, kad nuo jo įsigaliojimo iki realizavimo būtų kuo trumpesnis laikotarpis. Tačiau nepaisant to, kaip jau minėjau, dauguma ugdymo įstaigų sugebėjo tą kartu su ministerija padaryti ir savivaldybėmis. Mokyklos yra steigėjai savivaldybės. Ir kaip minėjau, tai yra kalbama apie ugdymo įstaigas, kuriuose, na, kaip ir viskas sklandžiai yra įgyvendinta ir tos darbo apmokėjimo tvarkos tikrai jos yra veikiančios. Kaip bus mažinamos elektros ir dujų kainos? Ne, man daugiau pasakysiu jums ministras, aš galiu tik tai paminėti tai, kad tai, ką padarė energetikos ministerija ir kainų komisija iki šios dienos, tai tikrai leido padaryti viską, kad tai, kas priklauso nuo mūsų, tai yra reguliuojama kainos dalis iš esmės nesikeistų, kas yra nereguliuojama, tai suprantate, kad čia valstybėje įsikišimas yra, na, net teorinis negali būti, aiškiai buvo pagrįsta, dėl kokių priežasčių kilo žaliavų kainos, nuo kurios priklausė, ir kalbant apie nereguliuojamą dalį, mes matome objektyvų kitimą, dėl reguliuojamos dalies padaryti ir šiandien patikinta iš esmės, kad rezervai visi išsemti, padaryta tai, kad tuos metodus, kurios pritaikė ir FKEKAS ir ministras paminės, kad reguliuojama dalis, tai atkas to mūsų priklauso, nekiltų iš esmės arba kiltų labai simboliškai. Dėl plano emigracijai mažinti ir gimstamumui didinti, žinau, kad klausimas buvo atidėtas, bet gal vis tiek galite pakomentuoti, kokios lengvatos būtų taikomos darbdaviams įdarbinantiems jaunus žmonės? Aš šiandien nenorėčiau skirti konkrečių priemonių, noriu tik tai paminėti, kad yra paliestos galbūt tokios trys esminės grupės tame plane, tai yra gimstamumo problema arba jaunos šeimos, tai yra skatinančios priemonės saugiai gimdyti ir saugiai auginti vaikus. Antra dalis orientuota yra į grįžtančius žmonės iš užsienio arba migracijos mastų mažinimą. Tai yra ir ekonominio poveikio priemonės, ir su verslu suderintos priemonės. Ir trečia, tai yra mūsų senyvo amžiaus žmonės, taip pat labai svarbus visuomenės dalis, siekiant, kad kuo ilgiau jie būtų integruoti į darbo rinką, į visuomenę, būtų prailgintas jų gyvenimo trukmė, kad tie žmonės tikrai jaustųsi pilnaverčiai visuomenė ir galėtų taip pat, na, kuo ilgiau
duoti pridėtinę vertę mūsų valstybė. Tai kada mes patvirtinsim jau konkrečias priemonės, tada galėsiu pasakyti, kas liko, kas neliko. Nes šiandien buvo įsakytos ar keletą, ar keliolika pastabų, jas reikės pasvarstyti ir po savaitės bus šitas planas priimtas. Per 3 metus norima didinti gimstamumą. Kiek? Na, mes norime ar nenorime, tiesiog yra mūsų strateginis tikslas. Mes turime šeimose gimdyti daugiau negu 2 vaikus. Tai yra būtina sąlyga dėl mūsų išlikimo. Yra pačioje strategijoje, kuris Seimas yra patvirtinęs, numatyta, kad mes galėtume kalbėti apie 30 metus tam tikrą stabilizaciją, o kalbant apie dar ilgalaikę perspektyvą, jau gimstamumo, sakykime, tą prieaugį natūralų ir augimą. Tai manau, kad tos priemonės, kurios ne tik tai sudėtos į šitą planą, ir tos daromos, kas susiję su vyriausybės veiksmais sekančiam metam, yra nukreiptos į šeimai palankios ekonominės ir socialinės aplinkos kūrimą ir tikiuosi, kad mūsų žmonės jauni, ne visai jauni, ryšis gimdyti ir po 2, ir po 3 vaiką šeimoje. Kiek šis planas pareikalaus lėšų? Tai yra praktiškai daugumoje susiję su tarp instituciniu veiklos planu, tai yra numatyti signavimai ir jau esančiuose biudžetuose, o dėl papildomų priemonių, ypatingai tų, kurios susiję su galbūt dar papildomų skatinančių ekonominių priemonių vedimu, reikia skaičiuotis, nes yra ir pavesta išanalizuoti pirmiausiai finansų ministeriją, tai galimybės ir dėl PVM taikymo, ypatingai vaiko prekėmis mažinimo ir dėl gyventojų pajamų mokesčių taip pat galimo susigražinimo, kalbant apie jaunas šeimas ir vaikų poreikius. Tai pavesta išanalizuoti ir tada matysim, ar tai yra pakeliama našta valstybė ar ne. Nuo pareiškimo, kad vieną iš didžiųjų bankų reikėtų parduoti, ar jūs pritarėte tokiai pozicijai, ar apskritai čia visų valdančių tokia pozicija yra? Aš manau, tai reikėtų tikrai, aš negirdėjau detaliai komiteto pirmininko pasisakymo ir matyti, tai buvo kažkuriam tai kontekste pasakyta. Kalbant apskritai apie finansų sektorių, aš manau, kad ta koncentracija, kokia jinai šiandien yra, kaip panašiai kaip ir prekyboje, yra per didelė ir reikėtų ieškoti alternatyvų ir mažinti, arba tiksliau sakant, didinti konkurenciją, tai yra kviestis naujus šitos rinkos dalyvius, tame tarpe ir banką, ir investicinius fondus, kad būtų galima turėti geresnės kreditavimo sąlygas ir gyventojams, ir ypatingai smulkiam ir vidutiniam verslui. Šiandien tai yra didžiulis iššūkis gauti iš jūsų paminėtų bankų kreditus smulkiam ir vidutiniam verslui, dėl to manyčiau, kad reikėtų kalbėti apie konkurencijos didinimą, o tai yra naujų rinkos dalyvių pritraukimą. O Jakeliūnas gali komitetą toliau vadovauti, kaip jūs manote? Be abejo, tai yra ypatingai padorus, kompetentingas žmogus, net nebejojo kompetencija. Apie maisto kainas. Aną savaitę užsiminėt pristatęs planą, tikslių paketą, o kaip dabar, ar kažką vyriausybėje konkrečiai? Šiandien įstatymų mes planą paketą pristatėm, šiandien buvo pritarta 6 ar 7 įstatymams konkretiems, kurie realizuoja tą dalyką. Tai įstatymams yra pritarta ir jie keliaus į Seimą. Kokiems? Nu, būtent. Tai yra konkurencijos tarnybos, taip vadinamo nesąžiningos prekybos įstatymų, po to maisto įstatymas, vartotojų teisų apsaugos įstatymas ir dar keletas teisės aktų. Bet apie svetainę, apie dar ten... Tai čia nėra įstatymų reguliavimo dalykai. Nu, tai aš kalbu apie įstatymus. Suprantu. Gerai, ir tada dar vienas klausimas, iš kur bus paimti pinigai Maišiagalos atliekų saugyklos perkelimui? Matyt, čia energetikos ministras pasakys. Ačiū, iki. Labą dieną. Tai gal iš karto klauskit. Gerai. Ar atsistatydinsite, jeigu sulauksite, jums nepalankiaus teko išvados? Dėl mano atsistatydinimo, kaip jau ir nekartą minėjau, spręs mane delegavę vadovai. Tiesiog ministras pirmininkas pasakė prieš 5 minutes, kad turėsite atsistatydinti, tai todėl ir klausiu. Okay. Gerai. Kokia jūs dabar šiai dienai matote galimybę nutraukti mokytojų streiką, ko tam reikia? Šiuo metu vyksta mokytojų streikai tada, kada
eina pirmieji mokytojų etatinio apmokėjimo įvedimo bei naujos mokyklo finansavimo tvarkos įvedimo mėnesiai. Atidžiai stebėme situaciją, kaip jau ir buvo minėta, yra sudaryta etatinio įvedimo koordinavimo grupė. Tikrai bendraujame tiek su visomis profesinėmis sąjungomis, tiek su mokyklų vadovais, mokytojais ir matome ir girdime tas vietas, tuos nesklandumus, kurie yra pasiekę šiandien mokyklas, kur nėra įgyvendinta taip, kaip buvo sumanyta. Todėl kartu su profesinėmis sąjungomis esame suformulavę 18 punktų, kaip tobulinti, tikslinti šią sistemą, kad būtų užtikrinti tie tikslai, kurie ir buvo formuluoti įvedant etatinį apmokėjimą. Esame turėję kelis susitikimus, esame suformulavę protokolą. Protokolą išsiuntėme visoms profesinėms sąjungoms. Tikrai norime kalbėti su visais ir su tais, kurie šiandien streikuoja, bet ir su tais, kurie šiandien dirba mokyklose ir taip pat teikia siūlymus, kaip tobulinti šią sistemą. Rytoj yra suplanuotas susitikimas ir tikrai esame suinteresuoti visi, kad ugdymo procesas vyktų sklandžiai, kad moksleiviai, kad tėvai nejaustų įtampos ir kad mokytojų siūlymai būtų išgirsti. Turime kalbėtis konstruktyviu būdu. Pana Navicko vadovaujamos profsąjungos tai nariai ir jis pats šiandien atėjo į ministeriją apie 11:30 ir pasakė, kad iš ten neišės, kol jūs nepradėsite su jais kalbėtis ir kol nesusitarsite. Ar jums atrodo priimtina tokia darybų taktika, toks darybų būdas? Na, pasirinktas būdas tikrai yra, manau, destruktyvus, yra išsakyti siūlymai ponui Navickui, taip pat kaip ir visoms profesinėms sąjungoms, be to ir jam, ir mokytojams dalyvaujant posėdyje buvo aptarti konkretų siūlymai. Vakar darbo pabaigoje gavome raštą, kad šiandien 11 valandą ateisime ir būsime. Šiandien vyko ir švietimo mokslo komiteto posėdis, kur buvo aptartas ir mokytojų atlyginimų tyrimas, todėl kad visiems svarbu matyti, kaip kinta situacija. Ir rytoj yra numatytas posėdis, kur tikrai yra kviečiami visi. Tai, manau, yra konstruktyvus būdas kalbėtis. Ir dar vienas klausimas. Ar tiesa, ar galit patvirtinti, kad buvot šiandien susitikusi su Skverneliu, na, dviese, ta prasme, ir kokius klausimus aptarėte? Šiandien buvo trys susitikimai su savivaldybių asociacija, taip pat aptarėme su premjeru, su finansų ministerija, su socialinės apsaugos ir darbo ministerija vienus iš keliamų siūlymų, kurie yra susiję su pagalbos specialistų padėties gerinimu, siekiant užtikrinti tuos siūlymus, kurie yra teikti profesinių sąjungų ir savivaldybių. Ir dar vienas tada pabaigai, tai mokytojai, kurie pas jūs yra dabar ministerijoje, sako, kad laukia jūsų. Ar jūs su jais šiandien kalbėsitės, jeigu grįšite į ministeriją? Ministerija visada atvira visai švietimo bendruomeniai, tik yra labai svarbu, kad teikiami siūlymai jie būtų konstruktyvūs, kad galėtumėm girdėti vieni kitus ir kad sutarimus reikia rasti, manau, yra tikrai bendras interesas. Aš tikrai grįšiu į švietimo ir mokslo ministeriją. Bet ar kalbėsit? Su mokytojais kalbamės kasdien, tik tai yra labai svarbu, kad kalbėjimasis vyktų konstruktyviai ir tie siūlymai, kurie yra pateikti, jeigu mokytojai, jeigu profesinė sąjunga turi patikslinimų, yra numatytas rydienai susitikimas, jeigu jie šiandien turi patikslinimų, mes juos tikrai išgirsime. Bet jie sakė, kad nakvos, kad ir ant kilimo, kol jūs su jais nebaigsite derybų, tai jūs derėsite šiandien su jais? Mes esame atviri visai švietimo bendruomeniai ir kalbame. Bet jūs derėsite su jais šiandien? Manau, kad prie derybų stalo arba prie sutarimo stalo turi sėdėti visa švietimo bendruomenė. Tai nesikalbėsit šiandien su mokytojais? Taip ar ne? Šiandien tikrai susitiksiu su mokytojais. Ministrė, rytoj ir mokiniai žada streikuoti. Kaip tai jūs vertinate?
Na, manau, kad visa švietimo bendruomenė yra sunerimusi dėl to, kas šiandien vyksta mokyklose. Tikrai nerimą jaučia ir tėvai, ir moksleiviai, todėl kad visiems yra svarbu, kad būtų užtikrintas ugdymo procesas. Tai manau, kad moksleiviai yra bene didžiausia švietimo bendruomenės dalis ir jeigu jie turi siūlymų, tikrai turime kalbėtis. Labadiena. Tai. Gal aš įvodu tada, nujaučiu klausimus. Tai pirmiausia, taip, šiandien vyriausybėje pasitarime buvo pristatyta situacija su, kokia yra su elektros energijos ir dujų kainų augimu. Rinkose, kuriuose Lietuva dalyvauja, situacija yra šokiruojanti, nes kainos elektros rinkoje šiais metais kilo maždaug 40%. Dujų rinkose 30%. Ir esminis klausimas, ką padarė vyriausybė kainų suvaldyti, tai ėmėmės maksimalių pastangų dar iki šiol, kol dar tam buvo laikas. Tai būtent kalbant apie reguliuojamą dalį, ten, kur galime imtis priemonių, iš esmės daugiau kaip trečdaliu buvo sumažintas augimas. Tai reiškia, kad iš esmės, kalbant apie visas įmonės sutaupėme apie maždaug 80 milijonų eurų, tai tą apimtimi galėjome sumažinti reguliuojamos kainos apimtį. Ir tai reiškia, paprastai tariant, tai reiškia, kad elektros energijos kaina, kuri buvo planuojama, kad galėtų išaugti netgi iki 2,7 euro centų, tiek neaugs. Ir šis augimas tikrai nebus šokiruojantis toks, koks yra rinkose. Augimas planuojamas maždaug 1,7 euro cento už kilovatvalandę nuo naujųjų metų. Kalbant apie dujų sektorių, be abejo yra paskaičiavimai atlikti, bet šiuo metu jau vyriausybė yra pritarusi dviem įstatymo projektams. Tai yra dėl Lietgas, būtent būtino kiekio efektyvesnio pradavimo rinkoje ir dėl dujų terminalų išpirkimo. Ir šių įstatymo priėmimas Seime taip pat turės teigiamą įtaką būtent saugumo dedamosios mažinimui, kalbant apie dujų kainą. Pone ministrė, tai galbūt dar truputį galėtumėt pakonkretizuoti ankstesnius sprendimus, kurie galėjo sumažinti įtaką, reiškia padidinti įtaką ir sumažinti kainos augimą. Dėkui. Taip, kalbame, iš esmės, tai buvo dvi trys pagrindinės priemonės. Pirmas dalykas tai yra įmonių viršpelnio dalies paskirstymas. Ir antroji priemonė buvo strateginio rezervo atsisakymas, būtent kitiems metams jau yra atsisakyta. Ta apimtimi taupome. Ir trečioji dalis tai yra būtent sisteminių paslaugų dalys. Tai yra būtent tos dalys, kurios yra reguliuojamoje išlaidų eilutėje. Ir iš esmės toje apimtyje mes galime daryti įtaką. Tai ta viso šio paketo kaina maždaug yra 80 milijonų eurų. Ir ta apimtimi tikrai kaina nebus tiek didėjanti, kiek buvo planuota. Taip, Maišiagalos sugylos išėjim, būtent šiandien buvo priimtas sprendimas vyriausybėje dėl eksploatacijos nutraukimo. Tai yra dar paveldas nuo senų laikų ir jos eksploatacija realiai buvo pabaigta 89 metais, bet iki šiol reikalingos buvo išlaidos tiek saugumui ištikrinti. Vizija labai aiškiai, kad Lietuvoje turi likti tik tai vienas branduolinių atlikų šaltinis, būtent Ignalinoje. Ir dėl to šis sprendimas šiandien buvo priimtas. Kaina visos eksploatacijos nutraukimo būtų apie 16 milijonų eurų ir dalis sumos yra skirta iš ES struktūrinių fondų, kita dalis taip pat jau kreipėmės į Europos komisiją dėl struktūrinės paramos perskirstymo ir iš esmės planuojame, kad visa suma turėtų būti padengta iš ES lėšų. Pone Vaičiūnai, dar šiek tiek dėl saugumo dedamosios, jinai nuo Liepos ar vis dėlto nuo sausio jinai turėtų mažėti? Pirmas toks klausimas. Taip, pirmas dalykas yra tai, kad dujų kainų komisija tvirtins šį penktadienį. Jinai bus viena patvirtinta, po to Seimui priėmus įstatymo pakeitimus, kurie yra pateikti ir kuriems vyriausybė yra pritarusi. Jeigu jiems yra pritariama iki šių metų pabaigos, kainų komisija perskaičiuos atitinkamai kainą. Tai yra vienas etapas, kitas etapas būtent dėl terminalo išpirkimo, tą apimtimi kainos perskaičiavimas galimas nuo 2019 metų vidurio.
Dar, ministrė, matote rezervą kažkokį, štai kainų komisijos pirmininkė sakė, kad jie jau kaip ir išsiimti, premjeras irgi pasakė, koks jūsų vertinimas po penktadienio, ar gali dar kažkiek koreguotis vienu kitų procentų kainos elektros ir dujų? Ačiū. Iš esmės, kaip priminėjo, prevenciškai ėmėmės visų priemonių, kad tuos rezervus, kiek įmanoma, išnaudoti iki tos minutės, kol yra atvirtinamos kainos. Be abejo, dar ieškome iki paskutinės minutės galimų visų rezervų, tai jie yra, bet labai, labai minimalus, tai praktiškai didesnio poveikio kainai neturėtų. Bet, kaip minėjau, kainų komisija netgi patvirtinus kainas šį penktadienį dujų kainas, dar yra korekcijos galimybė iki naujųjų metų, jeigu Seime bus pritarta mūsų įstatymo projektams. Naujienų agentūra Elta, Lukas Plekaitis. Norėjau pasitariauti, ar jau ruošiatės planui atsijungimui nuo Rusijos elektros? Taip, tai planas yra. Planą tiesiog turbūt turite minė klausimą Seimo anksčiau pateiktą dėl integruoto plano. Tai mes turėjome atskirius planus sinchronizacijos, antiestravinių priemonių ir šiuo metu integruojame tą planą į vieną dokumentų paketą ir jis bus pristatytas. Kada? Pristatytas gruodžio pradžioje. Ačiū.